Liepos 21 dieną Lietuvos triatlono taurė trečius metus iš eilės aplankė Jonavą. Čia vyko šio sezono ketvirtasis etapas. Beveik 300 triatlono entuziastų, kaip jau įprasta, jėgas išbandė trijose skirtingose distancijose. Gerai jaučiuosi, gera nuotaika, mano pirmas triatlonas, aš jau dalyvauju estafetėje, tai mes trys žmonės, aš plaukimas, tada brolis Mina ir draugė bėga. Geras oras, viskas gerai. Ruošiausi, šiaip aš daugiau bėgioju, tai man plaukimas visiškai naujas dalykas, tai reikia ruoštis nemažai, visai ką galima daugiau, bet pažiūrėsim. Dabar mes suplauksiu, kaip visada suplaukiu, ant dviračio sėdėjau paskutinį kartą tikriausiai prieš 2 mėnesius varžybose, tai... Tiesiog smagiai nuplaukti, mes turim kokias 4 komandas draugų įsirinktas estafetai, tiesiog gerai praleis laiką, be jokių traumų niekam, smagiai toksai tikslas. Šiame etape dalyvių laukia svarbus organizatorių draudimas. Nebuvo galima plaukimo rungties įveikti su hidrokostiumu. Vandens temperatūra Jonavos centre esančiame Varnutės tvenkinyje viršė 24 laipsnius, tad nebuvo jokios rizikos plaukikams vandenyje sušalti. Pasiruošimas visas sklandžiai įvyko, šiek tiek naujovių, mūsų pirmą kartą, pirmas etapas per 3 metus, kai neleidžiami plaukimo kostiumai, galbūt antras. Tai vandens temperatūra yra beveik 25 laipsniai ir pagal mūsų nuostatus, jeigu daugiau negu 24 laipsniai, jau yra draudžiami hidrokostiumai. O tai prideda labai daug įdomumo ir specifikos, nes prasčiau plaukiantys žmonės, turėdami gerus hidrokostiumus, įgyja plūdurumo savybių daugiau, saugiau jaučiasi ir greičiau įveikia distanciją. Tai šiandien jau kai kurie net jau panikuoti pradėjo, kad iš vis nedalyvaus, tai na, vis dėlto startavo olimpinė distancija sėkmingai, fone galbūt matome. Labai džiugiuosi, kad nereikės plaukti su kostiumu. Man tai asmeniškai suteikia pranašumą šiek tiek, nes kostiumu daugiau to technika pasireiškia plaukiko negu iš jėgos galima su labiau plūduriuojančiu kostiumu plaukti. Tiek pasikeitusios trasos ir dviračių trasa, ir bėgimo trasa. Jonavos etapas tikrai su savo charakteriu, labai gražios trasos parinktos ir geros, bet dviračių trasa šiek tiek ilgesnė negu standartas, 44 km olimpinėje distancijoje vietoj 40 įprastų, bet ir pasaulio lygmenį būna tokių dalykų. Olimpinėse žaidynėse Londono, pavyzdžiui, 43 km buvo olimpinės distancijoje triatlono dviračių rungty. Taigi mes nebijom to dalyviam, kaip sakom, nemokami kilometrai, nes už tą pačią kainą daugiau gali įveikti. Bėgimo trasą šiek tiek pakeitėm, nes ankstesniais metais kirsdavosi vienoje vietoje dviračių ir bėgimo trasa, tai nesaugu ir dalyviam būdavo ir mums didelė įtampa. Tai šį kartą suplanuota viskas taip, kad bėgimo trasa minimaliai pakeitus jos pabaiga yra nesikerta su dviračių trasa ir lieka šaunusis kalniukas, į kurį 4 kartus olimpinės distancijos dalyviam teks įbėgti. Dauguma jau net neįbėgo, o vos įlipa, nes iš ties sunkus kalnas. Trasa bus sunki, ganėtinai ilga, laiko tenai galima neskaičiuoti per daug, nes yra prailgintų atkarpų prabėgimų, ilgesnė dviračių trasa, sunkus kalniukai bėgime, taip kad sunki trasa ganėtinai ir ilga. Bus ištvermės toksai, ne greičio labiau, kaip ištvermės varžybos. Sudėtinga, bėgimas ypač va, kalniukas iš karto iš starto išbėgusi, tai bus ką veikti ir su dviračiu pavojinga, šiek tiek lyja, tai gali būti slidu. Praeitais metais aš tik tai žiūrėjau, tai manau šiais metais gerai patobulinta, tikrai, bent jau kiek iš plaukimo matau, tikrai manau geriau dar. Kol kas oras dalyviams, manau, labai geras, nėra per karšta. Na, nepaisant to, kad vanduo labai tikrai šiltas, beveik 25 laipsniai, tai vandens temperatūra aukštesnė negu oro. Išlipus turėtų gaiviai jausis dalyviai, na, o matysim įdienojus, žada šiek tiek karštesnį orą, bet jau distancijos trumpesnės po to bus varžysis, taigi mažiau to karščio pakesti jiems teks. Sprendžiasi laimėtojai dažniausiai bėgimo rungty. Pralaimėti gali tikrai ir plaukime, labai prastai praplaukęs, ir dviračiuose, jeigu kažkas nutiko ar tiesiog nesistiprus, bet laimė tas varžybas bėgime paskutinį rungty, tai įdomiausia kova laukia ten. Jonavoje olimpinėje distancijoje, kurioje atletai turėjo plaukti 1,5 km, dviračiai veikti 44 km ir nubėgti dar 10 km, pergalę pagaliau iškovojo marijampolietis Andrius Murauskas,
kuris pirmą kartą lipo ant aukščiausio apdovanojimų laiptelio. Jo rezultatas – 2 valandos 16 minučių bei 48 sekundės. Antrą vietą iškovojo vilnietis Gediminas Pajeda, atsilikęs nuo lyderio tik 1,5 minutės. Trečią vietą užėmė Vytas Vasilevičius iš Vilniaus. Žiena, graži trasa. Pirma pergalė po 4 metų šitos sportinės karjeros. Tai visi buvo nelengvi čia. Jau daug kartų kartau tą frazį. Niekada nelengviau, tik tais greičiau. Lėki ar važiuoji ar plauki. Gal plauk biškį buvo sunkiau. Šiandien šiltas vanduo, be kostumų plaukim. Tai net ir man, kai plaukikai, vis tiek buvo šiek tiek daugiau nuovargio. Ar čia stebuklų finiše ar varžybose negali tikėtis. Žinai, ką idėjai, tai žinai, ką gausi. Čia jokių stebuklų nebūna. Nuoširdus darbas. Nepraleis treniruočių, nepasiduoti treniruotės. Ir pats procesas treniruočių labai patinka. Labai daug pabūnų ore. Tai... Pirma vieta, kaip švesit? Nežinau, už 2 savaičių vėl varžybus. Tai... Treniruotėj lengvoj atstatumui. Nu, vidutiniškai, ko tikėjaus panašiai ir buvo. Savijauta tokia sausiau, tai tiesiog nusprendžiau būti, kaip sakant, šiame momente moki mėgautis varžybom, kiek išeina. Nu, rizikuot, bandyt pasivyti pirmą, rizikavau. Aišku, rizika kažkiek nepasteisino. Ilgai laiko reikėjo bėgimo kojams atsigauti, gal 4-5 kilometrą, tai paskui atsigavo, tai jau variau šutinu. Pagal galimybės, kaip ir patenkintas, kaip galėjau šiandien stebuklų, kaip sakant, jokių neatsitiko. Paslapties kaip nėra, reikia būti, kaip sakant, biškiai apsėstam tuo, turi tai patikti ir stebuklų ištvermės sporte nebūna. Reikia tiesiog įdėti daug darbo ir su proto, aišku, nepersistengti ir su laiku rezultatas ateis visiems. Moterų įskaitoje triumfavusi Inga Paplauskė pirmavo po plaukimo rungties. Tačiau dviračių rungtyje 6 minučių deficitą panaikino Elena Šimaitinė, kuri išsiveržusi į priekį bėgant išsaugojo trapų pranašumą ir iškovojo kiek netikėtą pergalę. Inga nuo jos atsiliko beveik minutę. Trečią vietą iškovojo Ingos sesuo Ieva Urbonavičiūtė. Nežinau, ar daug galėjau geriau. Na, iš tiesų, pernai pirmą kartą dalyvavau taurės etape čia Jonavoje, sprinte, ir buvau visą laiką bėgau ir maniau, kad esu paskutinė. Biškiau paskui, kad dar pora žmonių už manęs buvo, bet buvau pati paskutinė. Beveik. Tai absoliučiai neįtikėtina, kad šiemet, nu, truputį paspartavau. Taip, nu, aš iš tiesų, pernai. Nu, kaip metų pabaigoju, išsiregistravau, pažiūrėjau, kokie yra rezultatai. Pagalvojau, ką aš galiu padaryti, nu ir pabandžiau. Tai, aišku, vis tiek, manau, kad čia labiau kaip antra vieta aukselytė vis tiek laimėtų. Be klausimų, bet iki tokia diena yra reik džiaugtis. Sunkiausia buvo prieš startą, nes buvo labai šalta. Aš nesitebėjosiu, sako, be hidro kostiumų plaukti, o taip šalta, bet ne, apsigavau. Gerai, gal nepasiekiau taip, kaip norėjau rezultato, bet šiaip visai neblogai. Manau, būsiu vėl ir kažkur pradžioje. Kaip vertinat šiandienos trasą Jonavoje? Karšta ir daug kalniukų ir minant ir bėgant. Bėgant ypatingai va šitie 4 pradžioj, tai stipru, reikia turėti įgūdžių bėgti. Stengiuosi viską ir stengiuosi silpniausia rungti, daugiausiai treniruotis. Patinka plaukimas, nes plaukiu nuo jaunystės, tai gal dėl to, kad yra įgūdis. Tai plaukti tiesiog gera, o visa kita reikia dirbti. Olimpinės distancijos estafečių komandoje geriausią rezultatą pasiekė trakų komandos triulė, kuri distanciją įveikė per 2 valandas 13 minučių bei 34 sekundės. Sunki trasa kalnatų buvo. Kas buvo sunkiausia? O čia kalnė už pusės kilometrų iš karto užkilimai šitom varžybom. Taip. Visai nesiruošiu. Kai gera komanda, tai taip ir gavimas gerai. Daug metų bėgiauju, tiesiog yra nesiruošęs, pavyks neblogai nubėgti. Nebuvo pačias greičiausias tojos varžybos, bet vidutiniškai greitai. Sprinto rungtyje taip pat trūko sezono lyderių panevežėčių Luko Prakopavičius ir Evelinos Tomkevičiūtės. Jie penktadienį varžėsi Europos jaunių triatlono čempionate.
Jonavoje sprinto distancijoje, kurioje atletai plaukė 750 metrų, dviračių minė 22 km, bei dar bėgo 5 km, pergalę pasiekė Titas Pumputis, kuris finišavo per 1 valandą 12 minučių bei 2 sekundės. Vos 13 sekundžių nuo jo šį kartą atsiliko Andrejus Gerasimovas. Trečią vietą iškovojo Aleksandras Kazanskai. Moterų įskaitoje pergalę pasiekė vis drąsiau triatlono sporto šakoje besijaučianti Monika Jodeškaitė. Buvusi ilgų nuotolių bėgikė, pirmą kartą šventė pergalę Lietuvos triatlono taurės sprinto rungtyje. Antrąją vietą iškovojo panevėžėti Rugilė Girštautaitė. Trečia – Viktorija Kalvelytė. Gerai šiaip. Kas buvo sunkiausia? Dviračiai. Nes visiškai nesitreniruoji dviračiai. Ar ilgai ruošiaisi šiam? Prieš paskutinę dieną. Labai smagiai. Labai bijojau. Kai ryte perskaičiau, kad negalima hidrokostiumą, išsigandau ir sakiau, nevažiuosiu. Bet buvo žmonių, kurie perkalbėjo ir ačiū jiems už tai. Buvo mano visos dienos, kaip visada, nieko specialus, dviračiai kartais prabėgu. Svarbiausia pas mane esminis dalykas yra plaukimas, kurio tiesiog bijau, nemoku ir tik išmokau. Todėl man tai silpniausia vieta, o paskui viskas savaime gaunasi. Niekada nepasiduoti ir jeigu užsibrėžėt savo tikslą, jo tiesiog siekti. Sprinto rungties estafetėje greičiausiai nuotolį įveikė Tritono pirmą komandą. Jų laikas 1 valanda 10 minučių bei 11 sekundžių. Mėgėjams ir pradedantiesiems skirtoje Trifan rungtyje, kur dalyviai turėjo plaukti 200 metrų, dviračių įveikti 10 km, bei nubėgti 2,5 km, pergalės iškovojo Aurimas Gudaitis iš Druskininkų bei Ugnė Paurytė iš Panevėžio. Susibūrėm, žinokit, prieš savaitę laiko turbūt, sugalvojom va tokią aventiūrą, trys moterys pasidaryti. Visiškai, nu, kažkiek sportuojančias, bet labai tokias entuziastingai. Nu, įveikti visą trasą, iš tikrųjų tai toks, nu, iššūkis savo, tiesiog iššūkis ir išbandyti save, tiesiog toksai. Suburt superinę komandą, va mūsų komandos kapitonė, suburt superinę komandą ir tiesiog praleist laiką draugų tarpė ir pasisemt, matai, užvedančių žmonių, kurie taip sportuoja, dirba, nu, dėl savęs. Labai mėgstu aktyviai gyvent. Ir čia plus vyksta estafetiniai bėgimai. Ko Lietuvoje tikrai labai trūksta, galiu pasakyti. Tai tas labai smagu. Ir šiaip plaukimas, dviračiai, bėgimas vienoje vietoje, kas gali būti geriau. Ačiū visiems dalyviams už supratingumą, už tai, kad esate draugiški, nuovokus ir tiesiog linkiu gerų emocijų ir gero renginio čia. Susitiksim kitose etapose. Jau prasidėjo registracija ir į kitą Lietuvos triatlono taurės varžybų etapą, kuris rugpjūčio 5 dieną įvyks Žasliuose. Rugpjūčio 18 Veisiejų etapas. Triatlono taurės sezono finišas numatytas Druskininkuose rugsėjo 1 dieną.